Žinai ką, bičiuliai, šiandienos mūsų epizode pakilimai ir nuopuoliai. Netikėtai užklupusi žiema, atsargus lydekų kibimai, viena aštridantė tinkle ir geras laikas ant ežero. Gerai, metas pirmai šių metų lydekų žvejybai ir nors oras čia su mumis nelabai bendradarbiauja, naktį buvo -4, mes bandom ruoštis, stripping basketai yra, meškerės yra, musių yra, akumas yra, mestų savo musės, tada varom prisikabinsim valtį, inkarą ir pumpuojam. Bet galiu pasakyti, nėra karšta šiandien. Ką čia turim? Kontaktas yra. Termometras rodo. -2. Atšilo šiek tiek. Kur ta mūsų priekaba? Paprastai baigėsi lašišų sezonas, jo upėtakiai, kiršliai ir muselistam tokiam kaip tu ir aš nebaisiai daug lieka kur žvejoti. Ir čia lieka kelios alternatyvos. Tai viena iš jų yra vaivorykštiniai upėtakiai Marijampolėj. Dar galim nuvažiuoti kur nors į Lenkiją, kiršliuką mes tai ir padarom. Ir paskutinė ir visai smagi yra žvejyba mūsų eilukose. Ir čia paprastai viskas yra smagu, faina, išskyrus tuos momentus, kaip kad dabar neplanuotai ateina šalčiai. Pritvirtinsiu koją tuoj. Opa. Inkarą, pašką paimk. Ir kai ateina tie šalčiai, atsitinka labai įdomus dalykas. Atsitinka tai, kad užšąla vandens telkiniai ir kokia ten gali būti žvejyba, kai jie užšalę. Ir nors paprastai pas mus jie užšąla gruodžio vidury, gruodžio antroj pusėj, bet šį kartą susirašėm į pirmą šių metų lydekų žvejybą ir kaip tik naktį stuktelėjo -4. Taigi entuziastingai kraunamės daiktus, o ką rasim nuvažiavę prie ežero, net neįsivaizduoju. Labai užknisa šita rozetė, jinai tiesiai po buferiu, labai prastas priėjimas. Inkarą įmetei? Inkaras yra. Ir variklis yra. Tai va, tokiom nuotaikom mes šiandien bandome važiuoti į žvejybą. Ir nors laikau save žvejų, kuris mėgsta gaudyti lydekas, bet gėda prisipažinti, šiemet pirma išvyka. Tikėkimės ne paskutinė. Žodžiu, čia pakeliui link mūsų ežero nuo žieduko yra toksai indikatorius, kuris gali mums bent kažkiek tai nušviesti artimą ateitį. O tas indikatorius, čia tokia bala. Ir jeigu ta bala užšalus, tai
jau bus blogas ženklas. Nu. Tėvukai, laikyk špygas. Bala užšalus. Ir užšalus kaip turi būti. Bet iš tikrųjų tai čia yra labai atvira prapučiama vieta ir gali būti, kad čia užšalę, o mūsų ežeriukas jisai miške. Ten toks mikroklimatas visai kitas, neprapučiama vieta, tai vilties, kad bus neužšalę, šiek tiek dar yra. Nežinau, ar labiau guodžiau save ar Pašką, nes kai pravažiavome tą ežeriuką, kuris turėjo būti indikacinis, tai buvo šiek tiek neramu, nes jisai buvo totaliai užšalęs. Ir važiuojant mišku tokia mašinai buvo tyla. Nu, nieko tokio, pabūt gamtoj visada smagu, net jei ir negali pažvejoti, bet tai buvo mūsų pirma lydekų žvejyba šį rudenį ir kodėl turėjo būti taip. Visgi atvažiavom prie ežero ir radome jį atvirą, tyvuliuojantį, keista, kad net pakraščiai buvo neužšalę. Ir turbūt mano teorija dėl atviros, vėjuotos vietos buvo teisinga, nes čionais mes ledo visiškai neturėjome ir beliko susiruošti ir išplaukti. Varom pirmą užsinkaruosim ir dirbsim su vėju, kadangi vėjas iš tos pusės, tai mums bus patogiau kažkur užsimesti ir ant ilgo inkaro laikyti visą laiką, kad mus vėjas laikytų gana tiesiai, kad neblaškytų. Ir tada pakeli inkarą, paplauki 5 metrus, pamėtai ir taip šitą visą pakrantę galim ir pasitikrinti. Ta gilesnė. Bet čia gerai, čia yra, čia tam krante visą laiką būna tų žuvų, tai pradėsim nuo čia, nuo pažįstamų duobių. Ką čia turim? O, visai gerai. Kaip metus pragulėjus dėžutė, tai visai gyva. Čia mano. Šitą tavo? Ne, aišku, viseliai pririšti. Nu, supratau, blėt. Žiūrim kitą. Mano dėžutės išėmė į savo susidėjo. Vis tiek daug. Šiaip šita spalva pernai buvo visai darbinė, bet čia labai didelis kablys, tai aš pradėsiu labai turbūt banaliai ir standartiškai. Pradėsime, žinai, nuo ko? Taip, atspėjai. Nuo kokio paprasto nedidelio raudongalvio. Vo. Šitas jau gyvenimo matęs. Pirmą reikia patyrusius varyti į kovą. Įlankėlė užšalus. Ten va įlankoj ledas. Čia gilis, kur žvejojam kokie 3 gal metrai, tarp 3-4 aikštą, tai aš su intermediate šniūru 10-15 sekundžių paskandinu ir užtenka.
Skrenda įvairiais greičiais ir būdais. Ir su musė, tai jeigu nežinai, kad jie didį raudongalių, visi turi savo favoritų, mano šitas. Gerai, ką tik turėjom kibimą kažkur va tą kryptim, bandom pakartot. Čia dugnas visur yra žolėm, apžėlės ir traukiant tokį kietą, kaip per kokį medžio gabalą atrodo, turėjau kontaktą. Tai čia nais nelabai yra tokių kietų dalykų. Nu gal kur nors kokia šaka ir guli, bet normaliai tai čia nais dugnas minkštas, o be to aš giliai neskandinau. Gali būt, kad kažkas tikrina mano musę ir aš dabar ant sulenktų kojų laukiu pakartojimo. Kažkas buvo prie pat valties. Mačiau visai netoli. Yra, blia! Sakiau, į tą pačią zoną, taukšt. Paimk su graibštu. Geras. Sasiska. Papuoliai, ką? Taip tau ir reikia. Nu gerai, gražią fotkytę ir paleidžiam. Nu va, žiūrėk. Musė išvis iškrito jai, tik paėmusi graibštą. O Nilką mes turim tokią Nijolę toli gražu nerekordinę, bet labai smagu. Mes tave... Pagaliau. Bet blemba kaip keistai, toksai rimtai traukiau ir atrodo toks
jau ten tai buvo toksai kietas kibimas, o čia toksai kaip per dugną tokį minkštą, kažkur biškį užkliuvo, patempiau, bet žinau, kad jau visai arti valties ir tikrai negalėjau čia dugno siekti. Tai antrą metimą į tą pačią pusę, kiek čia 7 metrai, kokį maždaug į tą zoną. Ir iš antro metimo paėmė, bet jau laukiau ant sulenktų kojų, jau aš žinau, kad ten jinai yra. Ir į patį galiuką, labai atsargiai kibimai tokie. 3 kibimai, va tik vieną valtį. Gerai. Ale netuščiai, tik tai kas su ta žuvim yra, tai aš nežinau, kad ją kai pagauni, tai tokia šypsena iki ausų pasidaro. Antidepresantas pats geriausias, čia žinok yra. Važiuojam toliau. Važiuojam. Pradėsiu nuo to kampo. Valtis patogiai pasukta. Kažką kliudžiau, bet šį kartą panašu, kad dugna. Taigi žvejyba prasidėjo Pergalę, o Pergalė buvo tokia, kad ežeras visgi nebuvo užšalęs ir visai smagiai pasiplaukėjom. Stebuklingų rezultatų nebuvo, bet kibimų turėjau nemažai. Iš tikrųjų, turėjau gal 5 ar 6 kibimus ir vieną vienintelę lydekaitę, kurią pagavau, ta pati irgi kibo iš antro karto. Tiesiog buvo toks neaiškus timtelėjimas, visai netoli valties. Aš greitai permečiau, tokį trumpą šniūrą, visai 5-7 metrai, šiek tiek priskandinau, pakartojau į tą pačią vietą ir jinai užkibo. Tokių atsargių kibimų dar turėjau, bet daugiau nei viena žuvis nekartojo ir turbūt šiandien buvo tokia diena ir tiek. Buvo žuvis, kad ir nedidelė, bet pagaliau ištrukau po geros savaitės pažvejoti ir nežinau kaip tau, bet man taip ilgai nebūt gamtoj, pradeda spaust galvą ir kamuot kažkokia depresija. Grynas oras, pašalusios rankos, prapūstos mintis, šiek tiek pasiilsi, o namie laukia šilta vakarienė. Nieko negali būti geriau už skanę vakarienę, kai gerai pašali ant ežero.